Hello girls and guys, my name is Darko and you must subscribe this channel. Labas rytas, tik ką iš miegų atsikėlėme, jau kelėmės. Ignelis gavo skambutį iš mūsų mechaniko, sako viskas atvažiuokit ir greičiau vežkit raudoną, nes šiandien penktadienis, trumpesnis darbo valandos, o turbūt savaitgaliais nelabai dirbam. Tai su ryčiu atsikėlėm, lėksim, pasižiūrėt kaip ką sutvarkė. Nu va, pasistatėm raudoną, sakė kažką dar? Ne. Nieko, ne. Žiūrėk, lapukio tą... Viskas aišku. Mūsų jau kaip ir sutvarkė, tenais nuvariau toliau. Yeah, you changed the... Kaip susilerkė? Exhaust. You change, you fixed the exhaust? Yeah. Yeah, you found the holes. Ah, yeah, this one. Wow, kokios buvo skilutės pas mus. Stipriai. Man tik gaila, kad šitą pakeitė, žinai, o šito svirti. Yeah, great condition. Šitą tik gaila, žinai, šitos virtelės originalios spalvos su salonu. Tai kokia mūsų dusliarkė buvo. Čia, va. Todėl ir rėkė per visą miestą. O ką, žiūrėsim, kiek truksiu šitą. Veiksmas vyksta, žodžiu, vyrai dirba, mes turbūt netrukdom, keliam toliau, mums dar reikia išsičekinti. Su daiktais persigraustyti į kitą būstą, tai jie irgi čia užsikasę bus iki pieto, paskui sakė važiuoja namo. Tai nereik trukdyti, vėl na jų va, viskas ok. Good? Use it parts. Use it parts. Ok. This is... Bills. Bills. No problem. Except use it parts. Uh-huh. Okay, okay. For now. For now, yeah. Just I'm going to buy bearing for this Yugo. I'm not buy because I must drive. Yes, yes. And yeah, of course. All right, so keep in touch and call me and we'll come back. Yeah, bye. Bye. Mašiniuką taip pat ir nuplovė, stikerių priklyjavo. Reklama pasinaudoja. Jo. Bet padangų tai nekeitė. Prašyk, kad keisti Gal. Gal neturėjo. Nu va, atvykom į savo naujus apartamentus. Rimtas daugiabutis. Dar vidu nebuvo, bet sakė komanda, kad labai erdvus butas, tai super. Nu ir ką, mūsų mašiniukas, tai ką, pakeitė žvakes. Jau minėjau, man atrodo, pakeitė žvakes. Kuro pompos nereikėjo keisti, viskas ok. Pakeitė, sakė, šitą kabelį, kuris tuos kilometrus skaičiuoja. Nu žodžiu, tą visą pakeitė. Pakeitė bakelį. Langų skysčio. Iš čia, nais, kaip ir viskas, sureguliavo šviesas. Dabar veikia trumpos ilgos, tvarkingai, bent taip atrodė. Pakeitė naują duslintuvą, bet šita dalis jau nukrito. Tik kai statėm, tai žodžiu, quality. Ten, aš matau, jau pakeista jo, tai reikės nuvežkot normaliai sukabintų. O ne šiaip įmautų paprastai. Šitas dalykas. Sutepė sistemą pačią lango. Ir įdėjo Škodos rankinėlę. Tai dabar jau kur kas geriau viskas veikia, bet... Tas rankinėlis labai pavargusios ir dar negana to jau yra tas tarpas, kuris negražiai atrodo. Bet mums ir... Jisai nupirko ir originales.
čia originalas ir naujas. Tai nedėjo dėl to, nes sakė prasta kokybė. Bet pavyzdžiui, ta pati kokybė yra pas raudoną jugo ir sistema labai lengvai sukiojasi. Tai ta prasme, nu nėra šansų, kad lūštų, tai jaučiu Lietuvą, gal pasibandysiu paieškoti, kas nežinau, labiau apsimtų tą visą sistemos sutipimą, kad tas langas tikrai lengvai darinėtųsi. Ir tada iš kodos rankinėlių visgi galėčiau grįžti į originalą. Norėtųsi vis tiek užsidėti originalą, kad išlaikyti autentiką. Tai nežinau, čia reikės Kaune pasieškoti. Kitas dalykas pakeitė man šitą visą reikalą. Aš nežinau, kodėl keitė. Aišku, padarė ratų suvedimą, dabar jau vairas. Ta prasme, tiesiai kartu su ratais. Bet šitas irgi juodas yra tai. Bet turiu originalą, nuėmė, viską pasiėmiau su savim. Tai gal tos pačios plasmasės, tos shifterius išeitų uždėti nuo anos dalies. Jeigu ne, tai bent tada šitą gražiau pasipoliruoti, nes tokia irgi truputį pavargė yra. Laida kažkokio atvedė, nežinau, čia magės, ne magės, jo anksčiau nebuvo. Kilometrai sukasi, viskas tvarkoj, greitį rodo, dėl kuro nežinau, ar veikia, ar neveikia. Gal ir veikia. Bet bent jau greitį rodo ir kilometrai sukasi, tas svarbu. Nu ir atrodo viskas, tiek tų pokyčių. Okei. A, nu, aišku, pakeitė kaladėlės, važiuoklę patikrino, tą pusašį, ką tenais kažką pakeitė, dešinio rato, velėną atrodo. Nu ir viskas, tiek žinių, einam į apartamentus, apžiūrėsim, reik po dušų palysti. Laukė pabuvom pusvalanduką, visas lipnutis, šlaputis, tiek tai užtenka čionais pabūt, sekmadienį 37. Jis pagyveik tas pats. Tik šitas biškai erdvesnis. Arbuziuką hybridį. Super. Su kuom? Klasik. Pigesnis pervežim. Kodėl taip kėdės sustatys? Ai, tvarko. Atsiribuojam, čia kiekvienas dar turėjo savo įsivaizduojamą ribą. Čia mano negaliu perėti. Čia mano riba. Čia nėra neįsivaizduojama riba, čia konkrečiai kėdės sustatytos. Jo, bet šita zona tu negali praeiti, yra siena. Tai jo, bet man iki čia mano zona. Matos, ką daro žmonės. O tavo kėdės trūdo man. Matos, ką daro vakciną. Nu, 5G. Jeigu įeis į mano zoną, pradės būti tą. Yra įkurti tą jau. Svetainė. Dar vienas mėgamasis. Ten už baraką duota. Ten mano. Ne, gali apyti per čia. Jo? Reiktų. Nice. Virtuvė. Čia balkoniukas. Balkoniukas. O, skalbenkė. Štai ką mums reikėjo. O ne. Na, blogai. O, okei. O yra siurblys tam balkonė, jau nori tą susirkti buką, kad nebėgės to. Iškui net norėčiau. O, visiškai. Pats erdviausias, daugiausiai ploto turintis būtas mūsų. Tai tau patinka šitas? Jo. Man irgi. Man patinka. Rytė sakė jiems tas, kur buvom šiandien ryte. Ne, man tai šitas geriau. Du balkonai, trys kambariai, no. Keturi, jeigu šitą priskaičiuojam. Šiaip nereikia visą laiką ryčio matyti. Yra skalbenkė, du tulikai. Nu, no, telefonas. Visio chorošo. Visio chorošo. Žiūrėk, 2.15 turi įvertinimą, 9.5 bookingas.
Vaikinai, patarimas prieš pirkdami auto, pasidarykite profesionalią diagnostiką. Na, ką ir ten jūgo patikrinti saugiklį? Nu. Vyksta kepimas, turim dar tešlos, lietai kepa, nėra pati kaitriausia mūsų petelinė. Nu, bet turim ką turim, jau net pavargau stovėti, prisėdau ant mūsų antikvarinių baldų. Taip, punos. Bet va, biškį iškepė. O čia va vyksta laivas. Don't forget follow my Instagram account. Follow Aurimas keliautojas. Yes, Aurimas atostogautojas. Jis atostogauja. Tiek laiko Aurius, vantoj videok. Tai va toks vaizdas į Belgradą. Saulutė nusileido. Fani. Iški triukšmo, bet mūsų gera izoliacija nesigirdė. Šiandien šnekėjom su Saulium, šnekėjom su Darko, tai visgi perskeliam tą bendrą susitikimą pirmadieniui, nes visi užsiemė, bet rytoj dar susitiksim atskirai su Darko, tai bus pizza jo kaimyno ir dar iki bariuko, kuris yra ant Dunojaus kranto. Tai va, taip truputį pašvesim. Aš kadangi nevartoju alkoholio, tai va, galėsiu vairuoti automobilį, komandą suvežioti. Reikia vis tiek dar ko atsidėkoti už tą visą pagalbą, kiek mūsų pagelbėjo prieš mūsų kelionį įsigyjant jūgų ir panašiai. Tai va, rytoj toksai bus planas į pavakarę. O šiandien ką? Ramiai įsikūrėm apartamentuose, apsižiūrėjom kaip kas kur. Susiskalbėm rūbus jau po kurio laikotarpio ir mėgojamės paskutinėmis dienomis Belgrade. Dar reikia sutvarkyti dokumentus, su Darko pasirašyti pirkimo pardavimo sutartį automobilio, nes kol kas viskas yra ant Darko, kadangi grįšime į Kauną, dar reikės regitroje registruoti, tai reikia sustvarkyti šitus reikalus, kad paskui nebūtų problemų. Ir šiandien nepavyko mums raudonos jūgą atsimti, visgi dar tvarko, tai sakėm pirmadienį iki 11, jeigu spėsit, tai sutvarkykite, tai sakė spės. Biški buvo problemų su kuro pompa, nes 0,5 bauro elektrinė pompa, sakė, per daug užpila karbiratorių, tai bandys dėti mechaninę naują, kuri yra gerai. Ir tada iškeliausim jau. Viską atsisveikinę, susipildę ir pasidarę. Tai manau, be pietų, pirmadienį be šansų iškeliauti. O nuo čianais iki Kauno rašo 21 valandą kelio. Jo, tai taip gan pilna para. Matysim, kai važiuosim, turbūt non-stop. Einam ilsėtis. Ačiū už jūsų laiką, ačiū, kad prenumeruojat kanalą. Kelionė į pabaigą, atostogos į pabaigą, bet buvo visai fainai. Visko pamatyti, patirti, smagu. Tai ačiū, kad jūs kartu esat. Ir vis tiek susitinkam rytoj. Iki bičiuliai.